Labas vakaras, sveikiname su jumis iš Pasvalio miesto, Pasvalio pieno žvaigždžių arena, teletiltų iš Panevėžio Kalnapilio arenos. Gailius. Oi, koks netikslus perdavimas tiesiai, Furmanavičiui į rankas grėja kamuolys. Bandė prasižengti jo gėlą, arbitras pražangos nepamatė, oi, Macen. Prieš Furmanavičių. Loką gauna Rinalds Malmanis. Oi, nuo žemesnio varžovo. Ir trečiuoju bandymu Latvijos. Malmanio. Perdavimas Janavičiui, šis šokdino varžovą, ta ką tęsiasi. Navičius, aukšta trajektorija nuo lentos, taškus pelno. Liko prie Navičius. Vaikus, kapteli. Taip gražiai pašokdino. Jūčikas imitavo užtvarą, nuslipino, kaip savo grepšininkai. Geras perdojimus Koringiamu ir du taškai. Sportinė forma, po kurio laiko, neaišku kada. Šį sezoną ar kitą, ar dar kitą. Girdžiūnas, 3 taškai. Lygų. Tos pirmos 10 minučių. Tikrai daug netaiklių metimo, puikus Gailiaus perdavimas, bet kaip minėjau, paskui kiti du mačai jam buvo prasti. Gailiutas Gailius. Neptūnas lygoje pagal tritaškių taiklumą yra tik 10, kaip pasvaliečiai, tikiu sensacingai 4. Ir Simonavičius, tritaškis. Pataiko ir Gustys, galima organizuoti greitą polimą, Koningiamas. Ei, prasimėte kamuolį, greitas polimas. Pacevičius pasinaudojo ir ūgio persvarą. Neikis vos pagavęs kamuolį, snaiperis pataiko, 3 taškai. Janavičius. Uau, 2 taškai ir pražanga. Dar vienas jau bandė pasipelnyti taškus prieš Furmanavičių. Alinas ėjo į pagalbą ir paliko laisvą Janavičių. Taip, manau, buvo galbūt klaidelė pradėti be Koningiamo trečią kėlinį. Iniciatyvą perėmė Neptūnas, bet Pocevičius gražiai skylėta pieno žvaigždžių gynybą šiame ketvirtyje Koningiamas. Gustys per toli atsitraukė, galėjo trukdyti varžovą. Įseka Juliui. Alenas, tikslos metimas. Jeigu pranašumą prieš Janavičių. Tūnas tankina gynybą arčiau krepšio. Ir lieka daugiau laisvės ties perimetrų ir tuo efektyviai. Slidinėja abiejų komandų žaidėjai. Jo gėla, koks svarbus tritaškis. Specialistas. Alenas pats. Per Malmanio rankas, 3 taškai. Koningiamas. Kaip lengvai apėjo Matui. Padėjo Matui. Mineikis, 3 taškai. Neptūnas. Koks skirtumas? Galbūt. Gailius, iš toli. Ir tai yra viskas. Taip, triumfuoja pieno žvaigždės. Sveikinimai šiai komandai. Ramūnui Cvirkai, žaidėjams ir galiams.